Trevio. Skaitmeniniai sprendimai jūsų tiekimo grandiniai. Trevio Customs. Skaitmeninis muitinės tarpininkas. Trevio Warehouse. Sklandaus sandėlio darbo planavimo platforma. Šiandien laidoje. Ko galime tikėtis iš ateities automobilių? Mano patirtis kiekvieną kartą iš tikrųjų buvo wow. Pirmiausia, ką aš matau, autonominiai automobiliai mums atneša daug daugiau saugumo. Ir kokiais sprendimais lietuvių startuoliai stebina pasaulyje. Mūsų iššūkis buvo padaryti taip, kad mūsų transporto priemonės niekas nelaikytų, neįgaliojo vežimėlių. Tai yra robotas, vežimėlis, asmeninis robotas. Tai yra motociklas, kurį jums leistų nusipirkti mama. Sveiki! Prisipažinkite, kas iš jūsų prieš gerą dešimtmetį žiūrėdami fantastinį filmą su savaeigiais automobiliais tyliai nepasvajodavote, kad tai taptų realybė. Pagaliau ta realybė išaušo ir turiu pasakyti, kad kai kuriuose srityse ji netgi pralenkė mūsų matytus filmus. Su jumis laida Inovacijų DNR, kurią pristato Transporto inovacijų asociacija. Šiandien kalbėsime apie ateities transportą. Autonominius automobilius, bepiločius dronus, išmaniuosius vilkikus ir netgi intuityviai valdomus neįgaliųjų vežimėlius. Aš esu laidos vedėjas Jurgis Adomavičius ir kviečiu likti su mumis. Šiandien su mūsų studijos svečiais kalbėsime, kur labiausiai krypsta gamintojų dėmesys ir kokių ambicijų turi jų inžinieriai. Mūsų studijoje verslininkas Vladas Lašas, Kauno mokslo technologijų parko inovacijų departamento vadovas Romanas Zontovičius ir unikalų sprendimą neįgaliesiams sukūrusios bendrovės Chronus Robotics vadovas Richardas Griška. Kalbant apie ateities transportą, daugelio žmonių mintyse kyla toks autonominis automobilis. Romanai, jūs keletą metų pradirbot Waymo bendrovėje, kuri tokius automobilius būtent ir kūrė. Papasakokit, ar teisingos mūsų iliuzijos? O kokios jūsų iliuzijos? Kad jisai veža mūsų iš taško A į tašką B, pats vairuoja, pats už mus galvoja. Taip, jūs kalbate apie penkto lygio autonominį automobilį ir tai yra visos industrijos tikslas, man atrodo, ne tik Waymo, bet ir visų kitų, sukurti tokį automobilį, kur tu ateini, kuriame nėra vairo, kuriame nėra vairuotojo, tu pradedi kelionę ir saugiai ją baigi. Ką tiksliai veikia toj kompanijoje, už ką buvot atsakingas? Mano darbas buvo ruošti žmonės, ruošti kompanijai darbuotojus, kurie prižiūri ir vairuoja automobilį, kuris šiaip vairuoja pats. Tai suprantu, kad čia yra daugiau klausimų kyla negu atsakymo, ne? Bet realybė yra tokia, kad kol kas tie testuojami automobiliai, jiems yra reikalingi saugos vairuotojai, kurie jį prižiūri ir renka duomenis. Ir kai jisai padaro kažką ne taip ar kažką keistesnio, jie gali perimti valdymą, pradėti vairuoti patys ir apie tai paskui informuoti programinės įrangos kūrėjus. Jisai sėdi kaip instruktorius dešiniai pusėje, ar jisai vis tik sėdi už vairuotojo? Jisai sėdi už vairuotojo. Ir tai paruošti tokį žmogų, jūs klausiat, ką aš ten veikiu, tai šiaip yra gana ilgas procesas. Tai yra mokymai, tai yra teoriniai ir labai detalūs praktiniai mokymai, kurie užtrunka keletą mėnesių. Tai visų pirma reikėjo pačiam išmokti, kaip tokį automobilį valdyti, kaip jį paruošti autonomiškumui. Ir paskui teko ruošti tiek, reiškia, tuos būsimus vairuotojus, tiek būsimus instruktorius. Aš tikrai žinau tą jausmą, nes pats neseniai įsigijau automobilį su juostų palaikymu ir man tikrai norisi dažnai įsikišti ir jį pavairuoti, nors jisai puikiai susitvarko su tą užduotim pats. Taip, tai čia kalba yra apie tą antrąjį lygį. Labai, labai gera pagalba vairuotojui, manau. Autonominiai automobiliai – milžiniškas iššūkis kūrėjams. Nors žiūrint į ambicijas Elono Musko, tai gal ir tikra realybė. Vladai, pakalbėkime apie tuos autonominius ir ateities automobilius. Ir kaip jūs manot, kokias problemas jie leistų mums išspręsti? Pirmiausia, ką aš matau, autonominiai automobiliai mums atneša daug daugiau saugumo, išgelbsti nuo bereikalingų dėl žmogaus
nedėmesingumo klaidų įvykstančių avarijų. Tai yra didžiulis dalykas. Romanai, kokie yra tie autonominių automobilių savivaldžio lygiai? Dabar industrijos priimta, kad yra 5 skirtingi lygiai. Pirmo, antro, vat, jūs netgi turite automobilį minėjate, taip, kuris jau jūs, tai yra išmanus autopilotas, kuris jūs jau išlaiko tarp juostų. Tai vat, čia yra tie pirmieji trys lygiai. Didžiausias skirtumas nuo ketvirto ir penkto yra tai, kad jis vis dar reikalauja tam tikro, didesnio ar mažesnio įsikišimo iš vairuotojo pusės. Penktas lygis, tas apie ką mes kalbam, apie tą svajonę, kur automobilis pats atvažiuoja ir pats tave nuveža į tokią vietą, kuris dar, pavyzdžiui, niekada nėra buvęs, tai tokio nėra. Čia yra siekiamybė, čia tas ir yra kuriama. Vien Kalifornijoje, JAF yra bent virš 60 jau kompanijų, kurios turi leidimus testuoti tokius automobilius. Jos dar ne visos testuoja, gal kelios dešimtis testuoja, bet tai yra tikslas tokį automobilį sukurti. Mūsų studijoje dar vienas svečias, kurio sprendimas tikrai nei kiek neatsilieka nuo autonominių automobilių. Tai, Ričardai, žinau, kad jūsų įmonė sukūrė tikrai unikalų sprendimą negalę turintiems žmonėm, kur jūsų sprendimas jiem tikriausiai sugražina laisvę judėti ir tikrai palengvina būti. Papasakyt plačiau. Kūrinys tai paremtas labai daug jau egzistuojančių technologijų. Labai simboliška, kad mes sėdim naikintuvo fone, todėl kad daugiau kaip prieš 20 metų išradėjęs Dean Kamen iš naikintuvo elektroninius giroskopus sudėjo vežimėlį, ko pasiegoje gavosi segvėjus. Taigi, panaudodami tą pačią technologiją, mes dar dadėję ir savo šiek tiek išmonės, padarėme transporto priemonę, kuri, manome, kad šiek tiek plačiau tenkins žmonių, kurie turi judėjimo negalę poreikius. Žinau, kad jūs dar daugybę visokių technologijų panaudoja, ne tik tai jau paminėta aviacija, bet ir autosportą ir net psichologinių žinių jums prireikė, ar ne, kuriant šitą jūsų unikalų sprendimą. Mūsų iššūkis buvo padaryti taip, kad mūsų transporto priemonės niekas nelaikytų, neįgaliojo vežimėlių. Tai nekankinkim mūsų žiūrovų ir eikim kuo greičiau pasižiūrėti, kaip tas jų unikalus sprendimas, skirtas neįgaliems, atrodo. Susipažinkite, čia Aistė, visuomenininkė, optimizmu trykštanti moteris, neįgaliųjų vežimėlyje sėdi jau daugiau kaip 6 metus. Dabar Aistė taip pat demonstruoja neįgaliųjų vežimėlį, kuris nei iš tolo neprimena tradicinių žmonių su negale transporto priemonių. Tai yra robotas vežimėlis, asmeninis robotas, kuris yra valdomas kūno judesiais. Tai yra, jeigu lyginti su įprastu vežimėliu, kurį dauguma naudoja, tai jis skiriasi tuo, kad nereikia rankomis sukti ratų, tu tiesiog važiuodamas truputėlį linksti į priekį, jis važiuoja į priekį, jeigu truputėlį atgal važiuoja ir šiek tiek pasisukus, jisai sukinėjasi į šonus. Ta prasme, tu laisvomis rankomis ten gali, aš nežinau, kažką mėgsti važiuodamas telefonu kalbėti, gestikuliuoti, tarkim, kas man yra aktualu. Šis robotas, jisai yra elektrinis, įkraunamas, gali pasiekti 20 netgi kelių kilometrų per valandą greitį. Aš apie 19, man atrodo, išspaudžiau. Taip pat jisai išsikelia į stovinčio žmogaus aukštį, kas yra irgi išskirtinis parametras, nes visi vežimėliai tu sėdi žemai ir tas akių kontaktas dažniausiai jisai tikrai nėra toks tolygus, tu užvertęs galvą kaip viščiukas ar nebendrauji visą laiką su žmonėmis, tai su šiuo robotu tu tiesiog išsikeli aukštai ir netgi judėdamas tu jau gali bendrauti su žmonėmis kaip lygus su lygiu. Aistė pripažįsta. Persėdus į šį robotą, reikėjo laiko priprasti. Galvojau, kad bus nepatogu ir sudėtinga laikyti pusiausvyrą. O svarbiausia, ko iš pradžių pasigėdo – didelių ratų. Tačiau būtent tai vėliau tapo dideliu privalumu, pakeitusiu netgi aplinkinių požiūrį. Iš pradžių žmonės apskritai nesusivokė, kad tai yra neįgaliojo kažkoks prietaisas. Aš pamenu, priejo prie manęs žmogus ir jis klausinėjo, kas čia, wow, kaip čia įdomu, kaip čia jisai veikia, kas čia toksai yra. Ir mes su juo ten bendravom, aš pasakau ir jisai man sako, bet tai klausyk, sako, čia kaip neįgaliem būtų faina toksai.
Aš sakau, jo, labai galima tikrai pritaikyti, jisai net nesuvokė ir nesuprato, kad aš esu neįgali ir tam prasme aš judu kaip savo tą transporto specialią priemonę. Trevio. Skaitmeniniai sprendimai jūsų tiekimo grandiniai. Trevio Customs. Skaitmeninis muitinės tarpininkas. Trevio Warehouse. Sklandaus sandėlio darbo planavimo platforma. Trevio. Skaitmeniniai sprendimai jūsų tiekimo grandiniai. Trevio Customs. Skaitmeninis muitinės tarpininkas. Trevio Warehouse. Sklandaus sandėlio darbo planavimo platforma. Grįžkime į Lietuvos kelius. Statistika rodo, kad lietuvių automobilių parkas su gana dideliu stažu ir lyginant su Europos Sąjunga, mes pagal šį rodiklį kasmet atsidurime paskutinėse eilutėse. Kodėl taip yra ir kokio iš tiesų amžiaus automobiliai rieda mūsų gatvėmis, paklauskime pačių vairuotojų. Kiek metų jūs automobiliui? 8. 5 metai, gal 7. O kas paskatintų persėsti į naujesnį? Geros sąlygos. 14. Kas paskatintų persėsti prie naujesnio, inovatyvesnio? Žinokit, nežinau, kas galėtų. Neplanuojat naujesnio kažkokio taršų su mažiau tarša? Kol kas gerai. Man neskaičiau, nemažai. Maždaug 10-20. Nėra 20. Gal 5? 12. 12 metų. O kas paskatintų prie naujesnio persėsti? Paskatintų, jeigu, pavyzdžiui, būtų kokios subsidijos ir galėčiau elektrinį automobilį nusipirkti. Tai tikrai norėčiau. Du. Tai pakankamai naujas. Pagal ką renkaties? Pagal inovacijas, taršą, kokius ten sprendimus ir duomenis? Pagal saugumą, pagal kainą ir patikimumą. Vladai, tai kokios priežastys, kad mes velkamės vis Europos Sąjungos uodegoje. Tai taip išeitų, kad ir tos naujausios technologijos irgi ateis pas mus taip pavėluotai. Naujos technologijos labai greitai atpinga ir kada jos tampa praktiškos, jos labai greitai ateina ir pas mus į namus, į Lietuvą. Pagalvokit, kaip greitai net Lietuvai ir Panevėžio ekranui stipriai per greitai atėjo plokščių ekranų era, kada patys profesionalai šitoje srityje sakė, kineskopų dar reiks, ilgai reiks, jie pigesni ir taip toliau. Technologijos turi tą bruožą, kad jos sukuriamos tokios, kad jos tampa naudingos ir tada jos pradedamos tiražuoti dideliu masteliu, jų plėtra auga eksponentiškai, ne keliais procentais, bet keliais kartais per metus. Man labai smagu, kad kalbant apie ateities transportą, galiu pristatyti ne tik tas inovacijas, kurios į Lietuvą atkeliauja jau sukurtos, bet ir tas, kurias mes patys kūrėme. Dabar kviečiu trumpam apsilankyti pas vieną lietuvių startuolį, kuris sukūrė pirmąjį mūsų šalyje elektrinį triratį motociklą. Šis lietuvių startuolių sukurtas elektrinis triratis motociklas savo techniniais parametrais nenusileidžia pasaulinio lygio motociklų gamintojams. Akutraik idėjos autorius sako, kad tokį triračio prototipą buvo pasibraižęs gana seniai, tačiau jį gyvendino tik po to, kai kelis metus pats kasdien po 1,5 valandos praleisdavo automobilių kamščiuose. Šis motociklas – dvivietis, varomas elektra ir gali pasiekti 240 km per valandą greitį. Kurieji sako, kad jų transporto priemonė gali būti kraunama net ir iš būtinės rozetės, o vienu įkrovimu gali nuvažiuoti 300 km. Mes sugalvojom naują apibūdinimą. Tai yra motociklas, kurį jums leistų nusipirkti mama. Nu, va taip, jis yra saugesnis, ta prasme, tu vyks iš švaresniais rūbais, gali dažniau naudoti, lietus tau netrukdo, bet iš kitos pusės jame likusios absoliučiai visos motociklinės savybės. Tai yra motociklas su priplėstom galimybėm. Ir papildoma opcija, jis yra ekologiškas, lyginti netgi su klasikiniu elektromobiliu, nes jis užima keli mažiau vietos. Jo energijos sąnaudos kažkur 2,5 kartų yra mažesnės, parkavimo vieta ir taip toliau. Idėjos autoriai vis dar testuoja šio triračio manevringumą, galimybės posūkiuose, saugumą.
Be bandymų komandai teko nemažai paplušėti ir ieškant dizaino sprendimo, kuris būtų ne tik ergonomiškas, bet ir inžinieriškai teisingas. Yra labai svarbu aerodinamika, tai per pirmus testus jau išsiaiškinome, kad daug dalykų mes pataikėme teisingai ir jisai neturi kažkokių, na, pasakyti, tokių didelių problemų ties tuom. Žodžiu, kitas dalykas yra estetika, grinai, ką žmonės apie tai kalba ir ką jie mano, kokias sukelia jiems emocijas. Iš esmės, šiam prototipui buvo labai mažai, kaip pasakyti, darbo natūroje, viskas buvo daroma su kompiuteriu ir iš esmės, tik dabar surinkę visą šitą 3D spausdintas detales, mes pamatėme pirmą kartą, kaip jis atrodo realybėje. Taip pat motocikle bus įrengtos ir automobiliams įprastos saugumo priemonės, kaip saugos diržai ir oro pagalvės. Romanai, jūs ko gero esat vienintelis lietuvis, nuvažiavęs daugiau nei 30 tūkstančių kilometrų su autonominiu automobiliu. Ar mes, kurdami iliuzijas, nepervirtinam tų autonominių automobilių? Mano patirtis kiekvieną kartą iš tikrųjų buvo wow. Aš neturėjau nei vienos avarijos su autonominiu automobiliu, tai aš nepervertinau. Aš būtent ir norėjau paklausti apie saugumą, nes iš tikrųjų dabar būtent žiniasklaidoj pasigirsta karts nuo karto žinutės, kur vat, būtent autonominiai arba tie su trečio lygio autonominių valdomų automobilį patenka į auto įvykį. Jeigu kalbėti apie ketvirto lygio ar ketvirto su pusę, reiškia, kur jau kompiuteris visiškai vairuoja, tai tos avarijos, dažniausios avarijos būna, kai tiesiog atsitrenkiama yra į galą. Todėl, kad vairuotojai, kurie važiuoja gale, yra išsiblaškę. Ar ne? Taip. Richardai, noriu pereiti prie jūsų produkto. Jūs kūrėte konservatyviam ratui žmonių ir ten eina kalba apie ypatingai atsargius sprendimus, žmonės su negale tikriausiai, kaip čia, apipinta tas yra stereotipais ir tam tikrom baimėm. Kaip ten pas jūs yra su tuo saugumu? Saugumu mes skiriame labai didelę savo visų darbų dalį. Yra labai įdiegta daug elektroninių priemonių, kurios perspėja apie kažkokius gedimus arba baterijos išsikrovimą. Numatytos ir kitos saugumo priemonės, pavyzdžiui, mes privalomai dėvima apsauginė liemenė. Sakytume, kad kažkas gali užsidėti, kažkas net, pas mus to negalima, todėl kad toje liemenėje yra sumontuoti davikliai, kuriais vairuojamas robotas, todėl nori, nenori, tą liemenę vis tiek užsidėsi. Na, o dabar jūsų laukia interviu apie tai, kas yra Sandbox platforma ir kaip jis susijusi su technologijų vystymu ir bendradarbiavimo tarp skirtingų sričių skatinimu. Sveikas, Egidijau. Sveiki, Jurgi. Noriu, kad pristatytum mum Sandboxo idėją ir kokie tikslai ir kokie galimi rezultatai. Gal pradėsiu nuo tokių šiek tiek istorijos, kodėl visa ta idėja atsirado ir kodėl jos reikia. Na, Lietuva tokia transporto šalis, mes sakome tranzito, čia daug verslo, 13% BVP generuojame, tačiau kai pradedame žiūrėti į visą šitą transporto sektorių, matome, kad dirbame na, didžiąją dalimi labai senais metodais ir matant, kas vyksta pasaulyje, kas vyksta aplink, kokius tikslus kelia Europos Sąjunga, mes galim tapti nebekonkurencingi. Ir idėja yra tokia, kad mes turime kurti naujus produktus, mes turime būti bent jau su tuo progresu, kuris yra pasaulyje, arba net tam tikrais atvejais pirmiau, kad iš mūsų mokytųsi. Turime suprasti, kad visa automobilizacija arba visas judėjimas yra ant didžiulio perversmo slenkščio. Tai mes suprantam, kad dizelinių, benzininių automobilių taip pat nebeliks. Ar mes turime prisitaikyti infrastruktūrą elektromobiliam? Ne, neturim. Kaip mes tai valdysim? Mes suprantam, kad savivaldžiai automobiliai atsiranda. Estijoje, Taline važinėja savivaldis autobusas jau 3 metai ir jie testuojasi. Mes, kai kalbam apie Vokietiją, Vokietija 1,5 milijardo atskiruose regionuose jau investavo į autonominį automobilio miestuose pritaikymus ir sprendimų priėmimus. Ką mes turime Lietuvoje?
Lietuvoje turime prieš 3 metus Vilnius Kaunas padarytus daviklius visame kelyje, magistraliai, kuri galėtų komunikuoti su autonominiais automobiliais ir daugiau nieko. Todėl kilo mintis ir ta idėja yra, vis tik ar mes naudosimės kažkada iš paskos ateinančias technologijos, ar būsime Lietuva tie lyderiai, kurie pradėsime kurti, pradėsime kviesti, kad pas mus testuotųsi, kurtų naujas sistemas, ane, ir jas šiek tiek sportuosime į kitas šalis ir tikrai būsime ta šiuolaikiška transporto arba tranzito šalis. Tuo labiau, kad esu susipažinęs, kad mūsų įstatyminė bazė labai gerai leidžia tuos visus dalykus daryti. Mes padarėme tikrai gerą startą 17 metais, susikūrėm autonominių automobilių vienas pirmųjų Europoje dokumentų, kuris leidžia jau testuoti ir nieko toliau nepadarėme, nes kažkaip nepavyko. Todėl sandboxas būtų ta vieta, kur mes galėtume ir skirti finansavimo, tie, kas ateina ir kurie testuojasi, sudaryti saugias sąlygas ten testuotis. Kitas dalykas galima daryti išimtis teisės aktuose, tol, kol mes turėsime veikiančias technologijas. Ir tuomet galima ne konkrečią technologiją pasirinkti sandboxe, o galima labai įvairias lygiai greičiai testuoti ir žiūrėti, kurios yra geriausios. Diskusiją apie ateities transportą pratęsime jau kitą savaitę. Būtinai žiūrėkite. Kitoje laidoje žiūrėkite, kokių perversmų transporto sektoriuje galime laukti per artimiausius metus. Vienas automobilis per dieną galės aptarnauti, pavyzdžiui, 100 žmonių. Tai reiškia, kad vietoj 100 automobilių mieste važiuoja vienas. Vladai, tai kada mes galim Lietuvoje išvysti skraidantį automobilį? Galiu lažintis, kad per artimiausius 5 metus. Ir kokius unikalius sprendimus kuria lietuvių mokslininkai aviacijos srityje? Pagrindinis mūsų fokusas – tai bepiločiai orlaivio fiksuoto sparno, lėktuvo tipo ir problema, kurią mes sprendžiam – tai nepakankamas bepiločiai orlaivio skrydžio laikas. Trevio – skaitmeniniai sprendimai jūsų tiekimo grandiniai. Trevio Customs – skaitmeninis muitinės tarpininkas. Trevio Warehouse – sklandaus sandėlio darbo planavimo platforma.